spaudė 13 tritaškių. Na, mačas su Kauno Žalgiriu, aišku, buvo visai kito kalibro varžovas. Marekas Blaževičius. Didžiai Sili. Iš toliai Mantas Bendžius baudžia dar kartą varžovus taikliu tritaškiu. Na, ponas Panevėžyje kol kas atsilieka 5 taškais rungtynėse. Klaipėdos Neptūnas namuose. Evaldas Kairys iš viršaus. Ieško variantų, geras variantas po krepšių, laisva. Siliumi pelnė pirmosius savo taškus. Sili. Laisvas koridorius jam, didžiai Siliui. Tiko rezultatyvus perdavimas. Satanas išlukštena saldainiuką, įkraudamas kamuolį iš viršaus. Arnas Labuckas. Grasis Kaikop. Iš viršaus Dominikas Satanas. 7 numeriu. Pažymėtas paškinėlis. Šis krepšininkas. Drąsiai Kvedaravičius. Satanas kairia ranka. Prarastas kamuolys Mankauskas. Tiesiai rankas varžoms. Marekas pataiko, Briušvicui pražanga, Domai. Iki galo Lukas, Kvedo Vilniečiai ir toliau nesuklubdami. Žengia į priekį, iškovoja trečią pergalę iš eilės.